Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Trys šalies universitetai – Mykolo Riomerio, Vilniaus Gedimino technikos ir Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademija siūlo Alytaus regiono žmonėms studijuoti magistrantūrą neišvažiuojant iš Alytaus. Programa pavadinta Studijuok Alytuje turėtų būti patraukli jau dirbantiems žmonėms, mat studijos vyks ir nuotoliniu būdu, ir kolegijoje, kuri sudariusi su universitetais bendradarbiavimo sutartis. Trys universitetai paskelbė 11 programų, kurias bus galima studijuoti tokiu būdu. Studentam tai būtų be galo patogi forma, būtent studijuoti Vilniuje, o ten galbūt ne kartą ir nenuvykti. Studijos vyktų mišriuoju būdu, studijos vyktų nuotoliniu būdu, Moodle programoje ir taip toliau. Ir be abejo, kad tektų susitikti ne VGTU, bet buvom suderėję, kad Alytaus, reiškia, kolegijoje. Kiekvienam yra nustatytos tos dienos, kada vyktų šeštadienį, sekmadienį, būtent paskaitos, kaip ir sakiau, konsultacijos, būtent Alytaus kolegijoje. Sakykite, ar dėl to nenukentės studijų kokybė? Tikrai studijų kokybė nenukentės, be abejo, kad studijų kokybė visą laiką priklauso ne tik nuo dėstytojo, bet priklauso ir nuo studijuojančiojo. Jisai tiek, kiek jisai norės tų žinių pasiimti. Savarankiškai mokytis, be abejo, kad magistrui tai yra būtina turbūt. Bet vis dėlto, ar toks studentas nebus laikomas kaip ir antrarūšių? Tikrai ne. Tikrai ne. Tai yra, kaip tik jisai daugiau, netgi, manau, aukščiau už tą, kuris vietoje sėdi, kuris nedirba ir vien tik tai studijuoja. Siekti magistrantūros skatina ir Alytaus miesto savivaldybė. Tam, kas pasinaudos programa Studijuok Alytuje, bus skirta 200 eurų parama. Išmoka įstojusiems, pirmiems įstojusiems, ne, pažiūrėsime, kiek mums užteks tų išmokų, tai savivaldybė parems 200 eurų. Ir iš tikrųjų, jeigu pavyks, na, ir alytiškius sulaikyti nuo to, kad jiems nereikėtų išvažiuoti, kad jiems būtų patogu studijuoti savo mieste, tai miestui nuo to nebejotina tik tai nauda. Tai turime tam tikrą nusimatę fondą, iš kurio galėsime mokėti stipendijas arba vienkartinės tokias išmokas įstojusiems. Antrasis stojimo etapas baigsis Liepos 15 dieną, o trečiasis – Rugpjūčio 28 dieną. Tiesa, šiame etape nelieka valstybės finansuojamų studijų. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.